Sveiki, bičiuliai, su jumis dienos treniruotė. Žinau, buvau dingęs, bet pasistengsiu daugiau nedingti. Karantinas padarė tam tikros įtakos mūsų gyvenime ir be abejo karantinas padarė tikrai nemažą įtaką mūsų fiziniam aktyvumui. Jeigu mes šnekame apie sporto klubus. Ir jeigu jūs sportavote sporto klubuose, klubui užsidarius, tai praktiškai 9 savaitės nebuvo to fizinio aktyvumo. Tai dabar kaip ir keičiasi situacija. Tikrai ne vienas sporto klubas yra atsidaręs ir jam atsidarius visgi yra kelios problemos, arba kaip sakant, keli tokie pavojaus faktoriai. Vienas iš tų faktorių tai yra staigus grįžimas ir persitreniravimas, pasitempimas, galbūt kažkokios tai traumos pasidarimas. Todėl reikėtų labai atsakingai ir atsargiai daryti treniruotę, pasirinkti tinkamą svorį, tinkamą krūvį. Antras faktorius, kuris irgi yra bene toks vienas iš svarbesnių, kaip save apsisaugoti sporto klube, nes tai yra visgi tam tikra uždara erdvė, kurioje gali plaukioti taip, sakykime, tas virusas. Tai be abejo, pirmas dalykas tai yra dezinfekacija. Jeigu jūs pasinaudojate inventorių ar norite naudotis inventorių, būtinai pasinaudokite dezinfekcinių skysčių, nusivalykite ir jį naudokite. Nes jūsų mažtis tikrai galimybė ir tikimybė, kad jūs galite susirgti. Ir be abejo, laikykitės 2, gal netgi 5 metrus atstumo, jeigu yra tokia galimybė. Taigi, grįžus į sporto klubą, aš kategoriškai galbūt sakyti, net pasiūlyčiau nesinaudoti inventorium, kuris yra, sakykime, labai daugelio naudojamas. Tai šiuo atveju tai bus treniruokliai. Nes paprasčiausias inventorius, kuris lengvai naudojamas ir kuriuo visi naudojasi. Tai pirmas žingsnis – nesinaudokite treniruokliais. Antras žingsnis – sumažinkite inventoriaus naudojimosi kiekį. Tai reiškia, maksimaliai naudokite 2 inventorius. O jeigu jūs sugebat pasitreniruoti su vienu inventoriu, tai iš vis yra super. Tada jūs labai sumažinsite tikimybę, kad atsirastų šoktai užkratas. Tai kaip tą treniruotę padaryti? Tai šiuo atveju aš dabar padarysiu tokį ciklą treniruočių sporto salėje su inventorium, su vienu arba dviem inventoriais, kur jūs galite pasidaryti ir užmiršti tuos treniruoklius. Bent kol kas, kol visgi tas virusas plaukojo pas mus. Taigi, pirmasis tas inventorius, su kuriuo mes darysime treniruotę, tai bus hantelis. Jūs galvojate, kad neįmanoma pasidaryti treniruotės vien tik su vienu hanteliu ir su vieno svorio hanteliu. Tikrai įmanoma. Nes šiaip jau bendrai viso kūno treniruotę mes galime padaryti tai, kas mums gamtoje duota pagal tam tikrus judesius. Tai tie judesiai yra lenkti kelį, lenkti tiesti klubą, stumti ir traukti. Ir be abejo, viršus yra pačia pas mus sujungiama su juosmeninės dalies kontrolė. Daugelis žmonių visi sako presas, bet mes šnekame apie juosmens kontrolę. Be abejo, į toliau gilinantis ateina tokie dalykai kaip galios lavinimas, širdies kraujagyslių lavinimas, sakykime, kardio. Tai mes galime irgi traukti. Tai šiandieną bus būtent treniruotė 6 pratimų, kur apims didžią dalį viso šito, apie ką aš neku. Pirmasis pratimas, mes pasiemam hantelį be abejo, dezinfekuojamės jį ir darome treniruotę. Pirmasis pratimas, kurį mes darysime, tai bus įtupstas atgal, laikant hantelį priešai save. Pasiemant hantelį priešai save, suspaužti alkūnės vieną šalia kitos ir laikydami, galbūt pasidėdė savo smakrą, darote įtupstą atgal. Darome pradžiai vienai pusiai ir tada, kai atliekame vienai pusiai, darome kitai. Tuomet mes judame prie būtent mūsų galinės grandinės, šiuo atveju tai mūsų sėdmenys, mūsų nugaros apačia. Mes darysime pasilenkimą į priekį, laikant hantelį su viena ranka ir darysime tą dalyką ant vienos kojos. Viena ranka bus balansui, o su hanteliu mes pasilenkėme į priekį. Taigi stengiatės išlaikyti nugarą visiškai tiesią. Atlikome vienai pusiai, darome kitai pusiai. Tada mes judame prie, kad pakeltume savo širdies darbą, mes pasirenkam dalinius barpius, peršokimas per hantelį. Ir šiek tiek užkeliam savo pulsą. Ir padarote tam tikrą kiekį, priklausomai, vieni galbūt darys 10 jau padus, arba jiems bus sunku, kiti padarys 20 ir
kuo puikiausiai jausis. Tai pačiu pabaigoje pasakysiu, kokiu principu mes galime visą tai pasirinkti ir dirbti. Toliau, ketvirtas pratimas pas mus bus traukiamasis pratimas. Tai šiuo atveju mes vėlgi pasiimsime su to pačiu hanteliu, atsistosime į poziciją ant vienos kojos, taip kaip mes darėme pasilenkimą į priekį. Šitoje pozicijoje mes trauksime hantelį link krūtinės su viena ranka. Čia pratimas, kuris reikalavo tikrai nemažai koncentracijos, tai bus koordinacijos ir lygsvaros pratimas ir būtent traukimo pratimas. Ir šio pratimo metu jūs šiek tiek lavinsite savo lygsvarą ir koordinaciją, tai kas per šitą visą ilgą laiką buvo užmiršta. Ir be abejo, šiame pratime tikrai nemažai dirbs jūsų klubo stabilizuojantis raumenys, šiuo atveju segmens vidurinysis raumuo, kuris neleis jūsų klubų nukristi. Taigi mes padarome vieną pusę, tada mes darome kitą pusę. Kai atliekame šitą veiksmą, mes prieiname prie stumiamojo veiksmo, galbūt daugiau, sakyčiau, tai galbūt bus daugiau stabilizacinis pratimas ir tempiamasis pratimas, būtent paruošti jūsų sausgyslės, paruošti jūsų sąnarius ir paruošti būtent jūsų pečius. Tai šiuo atveju mes pasirinksime tokį dalinį pritupimą, dalinį įsitupstas, galima būtų sakyti, kai vienas kelias ant žemės, esate pozicijų 90-90, o priešingos pusės rankoje jūs laikote svorį. Iškeliate į virš galvos ir visą laiką žiūrėdami į būtent tą svorį, lenkitės į šoną, tokia tiesia linija, kad pasiektumėt grindis. Kai pasiekėt grindis, grįžtate atgal. Šitam pratime nebūtina, tiksliau, nereikia skubėti, jūs turite jausti kontrolę pėties, nes kai jūs išsitiesite atgal į pilną fazę, jūs pajausite, kaip jūsų pėties sąnarys grįžta atgal. Nu, toks vyksta, sakykim, slidimas pėties sąnario. Ir va tokiu būdu mes lavinsime būtent pėties stabilumą, lavinsime pėties mobilumą ir smegenys pradės suprasti būtent, kurioje vietoje randasi jūsų svoris atžvilgiu, nes kadangi jeigu, dėl ko aš čia sakau, jūs visą laiką turite žiūrėti į svorį, visą laiką žiūrite, iškėlėt ranką ir visą laiką žiūrite į viršų, net kai jūs lenkitės į apačią paliesti žemę, jūs visą laiką turite žiūrėti į svorį. Kitu atveju jūsų smegenys nesupras, kur randasi svoris ir jūs galite pasidaryti savo bėdų. Na ir sekantis pratimas pas mus yra, tai šiuo atveju mes turime, vadinkime, presą, dirbs mūsų pilvo tiesusis raumuo ir dirbs mūsų klubo lenkiamieji. Tai bus kojų perkelimas per hantelį. Ar hantelis stovės stačiai, ar hantelis gulės, nėra didelio skirtumo, jūs vėlgi perkelinėjat kojas į vieną pusę, perkelinėjat kojas į kitą pusę. Ir štai, ir mes turime treniruoti. Šeši pratimai, vienas inventorius ir jūs kuo puikiausiai ją galite atlikti. Dabar klausimas, kaip ją atlikti ir kokį kiekį pasirinkti, kokį svorį pasirinkti. Galbūt jūs tik tai vienas yra inventorius, tai vienas hantelis namuose, nes šitą treniruotę iš esmės galima daryti bet kur, jeigu jūs turite hantelį. Tai principas yra toks. Pasirinkite šiuo atveju tokį svorį, kad galėtumėt atlikti 10-12 pakartojimų. Jeigu nėra tokio pasirinkimo, kad jūs atliktumėt tokį pakartojimų kiekį, tarkime, svoris yra sunkesnis, arba svoris yra daug lengvesnis ir jis gali daugiau pakartojimų padaryti. Taikykite principą, kai jums, sakykime, lieka jėgų dar atlikti 4 pakartojimus. Ką aš turiu omeny? Įsivaizduokite, kad jūs turite tokį pasiėmę svorį, kur galite padaryti 10 pakartojimų, 10 bus paskutinis ir labai sunkus. Ir jūs tiesiog padarote 6 pakartojimus. Tai vadinasi, šiuo atveju, jeigu jūs pasiimate hantelį ir jūs darote įtupstą atgal su hanteliu laikinu priešais save, padarėte 15 kartų, bet jaučiate, kad dar galite padaryti 10. Tai jūs darote tada automatiškai papildomai dar 6 kartus, kad liktų 4 kartai iki pačio galo. Kad, nu, atjaučiu, nu, dar 4 padaryčiau. Vadinasi, čia yra jūsų riba. Tai šiuo atveju, jeigu mes šnekame apie įtupstą, jūs turite visgi pasiskaičiuoti, kad nebūtų taip, kad su viena koja jūs galite daugiau padaryti, su kita mažiau. Turi būti bendras lygis. Tai reiškia, jeigu jau jūs padarėte su viena koja 20 įtupstų, o su kita jaučiate ties 18, kad 18 yra ta riba, kad dar 4. Turit padaryti vėlgi 20, kad krūvis būtų tolygus tiek vienai, tiek kitai pusėje. Ir kiek kartų vis to daryti? Mano pasiūlymas yra jums tiesiog daryti viską rato principu,
ir daryti tokius keturis ratukus. Be abejo, visą treniruotę, kai jūs pradėsite daryti, turite tik pradėti daryti tik tada, kada jūs apšilsite, kada jūs padarysite normalų apšilimą. Kad paruošti savo kraujagyslių, širdies sistemą, paruošti savo sąnarius, paruošti savo minkštuosius audinius, paruošti savo sausgyslės, kad jūs nepasidarytumėt bėdų tik grįžę į sporto salę. Kągi, tai yra pirmasis video ir jeigu jums patinka, būtinai paspauskite like, pakomentuokite, kad norite dar, nes galbūt jums visiškai to net nereikia. Gal aš tik be reikalo šneku. Tai jeigu jums iš tikrųjų šitas video reikalingas, variantas kaip pasirinkimas su vienu arba su dviem inventoriais pasirinkti treniruotę, apsisaugant save nuo galimų aplinkybių, kad jūs netyčia galite užsikrėsti, tai jūs būtinai pakomentuokite. Kągi, aš tikiuosi jums patiko, geros treniruotės ir iki greito.